Sveiki, mylėjai. Čia laida Nematomi. Esu šios laidos vedėja Laura Davulytė ir šiandien noriu pakalbėti apie negalę, kurio žmonės bijo. Yra tokių negalių, kur gali nu, matyti, praleisti, nusisukti, užsimerkti, nematyti, ar ne? Bet yra tokių, kurios tarsi su savimi neša tokį iš ankstinį įsitikinimą, kad o, atsargiai, visada būk atsargus. O jeigu nutiks koks priepolis ir tu nežinosi, ką daryti. Šiandien kalbame apie žmonės, kurie serga epilepsiją. Tai turiu ir gydytoją, ir žmogų, kuris atstovauja ir sako, aš papasakosiu savo istoriją. Apie tai šiandien ir pakalbėsim. Donata, noriu nuo tavęs pradėti, nes ar sutinki, epilepsija, pradėkime nuo to, Rūta, epilepsija yra liga, kuriai būdingi pasikartojantys epilepsijos priepoliai. Jinai gali būti, ir čia galima turėti, tarsi pripažintą negalę, bet gali tai dar nebūti negalė. Taip. Visai būna, teisingai. Taip. Tai yra pagal tai, kokio intensyvumo tai yra. Kokio dažnumo priepoliai yra? Gal truputėlį paaiškinti, kuo tai skiriasi? Nu, mūsų sistema neįgalumą skirsto pagal tai, kiek priepolių žmogus patiria per mėnesį. Gerai, kiek tai turėtų būti? Įvairiai, priklausomai nuo skaičiaus, gauna tą nedarbingumo įvertinimo lygį. Taip. Donata, tu esi pasakojus, kad turi tam tikrą, ar ne, pripažinimą, kad tai yra Taip. Negalė. Tiesiog ėmė surūta ir skaičiavo, tai kiek ten tų kartų per mėnesį buvo? Tai buvo labai senai, tai nuo to karto jau įsakymai, įstatymai, tvarka keitėsi labai daug sykių. Ir nuo šių metų, nuo naujų metų, tie įsakymai vėl keitėsi ir dabar labai daug sumaištė žmonėm nuo šių metų. Tu nelabai žinai, tai skaičiuoti, tai kiek kartą per mėnesį, ką dabar skaičiuojam? Dabar skaičiuojame labai įvairiai. Jeigu žmogui įvyko sunkus 4 berods, ar ne, priepoliai per mėnesį, tai tuomet jam bus skiriamas neįgalumas kažkokia tai grupė. Tai. Jeigu nebuvo, tai tuomet nebus skiriamas. Bet kaip tu skaičiuosi? Nes šita liga labai paslaptinga. Gali būti taip, kad tau nebus 2, 3, 4 mėnesius nei vieno, gali būti, kad per dieną bus 5-6 priepoliai. Tai jeigu tu nueisi į nedarbingumo nustatymo tarnybą tuo met, kai tau nebus buvę priepolių 2, 3 mėnesius, tai tau nedarbingumas nebus skiriamas nustatytas. Rūta, jūsų noriu. Ir šiaip liūdi dėl to, kad tau atsitinka tokie dalykai ir ta paslaptinga lyga tu su savimi nešiojasi. Ir dar kažkuria prasme, tu dar kažkam turi įrodyti, kad turi įrodyti. Kaip vat šitą visą situaciją pripažinti, kaip pačiam žmogui su tuo susigyventi? Kad taip aš turiu eiti įrodinėti, kad, pavyzdžiui, šį kartą, šį mėnesį geriau jaučiausi. Truputėlį apie pačios lygos vat, tą tokį išskirtinumą papasakokit. Liga iš tikrųjų labai įdomi ir man kaip epileptologijai pati turbūt įdomiausia, nes mes labai daug matom, kas smegenys gali, labai daug matom, kas smegenys negali. Ir kiekvienas priepolis tai yra kaip langas į smegenis, į smegenų veiklą. Aišku, žmogui pačiam yra, jie iš kitos pusės žiūri šitą ligą. Gyventi reikia. Jiems gyventi reikia. Ir turbūt Donatas su manim sutiks, kad dauguma žmonių net ir turinčių priepolius, jie sutiktų dirbti, bet bėda yra ta, kad darbdaviai jų nenori priimti. Apie va šitas baimės būtinai pakalbėsim. Taip. Visi bijo juos įsidarbinti, kad neduok dievę, kažkas suluš, suduš, ar patirs kolegos emocinį stresą, psichologinį stresą. Tai gal iš karto ir papasakokimo, tai kaip vyksta dalykai? Tai ko jums nebereikia bijoti? Kaip atrodo galimas priepolis? Ne, jeigu mes sakom, kad galimi 4 kartus per mėnesį, galimi tokie stiprus, tai kas tas stiprus yra? Ir kaip aš šalia būnantis, ką man daryti? Kaip aš galiu padėti žmogui? Tai yra priepoliai, kad žmogus jaučia. Jaučia, prisimena, suvokia, ką daro, žino, kad tas priepolis vyksta ir aplinkiniai net gali nepastebėti. Važiuoju autobusu, ar ne? Taip. Važiuoju autobusu ir jaučiu, kad va, dabar man jau prasideda. Taip, dažavių, ar ne? Pavyzdžiui, galvos skausmas. Aš jį kontroliuoju, man skauda, bet aš jaučiu, kad nu, kitiem nesimato, bet Taip. Aš suprantu, kas su manim vyksta. Kažkas panašaus. Taip,
Taip. Tai šitie priepuoliai tie patys lengviausi ir turbūt mūsų tos darbingumo, nedarbingumo tarnybos juos nenorėtų skaityti kaip rimtą ligą. Taip. Bet yra tokie, kai žmogus negali savęs kontroliuoti. Jis nenukrenta, aplinkiniai kiti taip pat gali nepastebėti, bet jis tuo metu neturi kontakto su aplinka, neturi kontakto su aplinkiniais ir neprisimena, kas įvyko. Tai dalis žmonių visai net ir negali užfiksuoti, kad jie priepuoliai kartojasi, bet jie gali tada prisidaryti bėdos savo pridaryti aplinkiniams. Sakykime, jeigu virė valgyti, gali keistai elgtis, tą paimti puodą, pilti ant savęs, ant galvos, ant krūtinės, gali kur nors rankas kišti, laužai, karštą vandenį, žiūrėjus susižaloja patys, šitie priepuoliai jau yra rimti. Kiek tai gali trukti laiko prasme? Pats priepuolis nebūna ilgas, jis būna apie minutę trukmės. Per tą minutę tu gali ten prisidaryti bėdų. Taip. Ir yra patys tie baisieji, kuriuos jau visi žino, kad tai yra epilepsija, kai žmogus nukrenta ir jam būna traukuliai, putos iš burnos, kai kurie pasišlapina, jeigu turi ką pasišlapinti. Ir po to, kol tie visi kompiuterio ar ne išsijungusio netikėtai failai atsidaro, atmintis, kol grįžta į save, jie būna dezorientuoti, nežino kur, nepažįsta aplinkinių. Tai šitės priepoliai yra tikrai rimčiausi, nes žmogus taip pat gali susižaloti, bet čia jau susižaloja krisdamas. Ir dėl to, kaip jūs klausėt, ką reikia daryti su tokiais, tai jeigu tu matai, kad žmogus daro kažkokį keistą, neįprastą, neteisingą veiksmą, jį reikėtų sustabdyti, ar ne? Patraukti tą puodą, patraukti aštrų daiktą, patraukti žmogų nuo tos aštrios vietos. Mes čia naudojam fizinį patraukimą? Fizinį patraukimą. Taip. Net žmogaus, pavyzdžiui, jeigu jis jaučiu, kad ten eina ne ten, kur norėtų eiti, aš tiesiog jį prilaikau. Jūs prilaikot arba užstojate kelią. Konfliktas nevyksta, bet aš tiesiog užstoju kelią. Taip, nereikėtų jų stumdyti, taip. Nereikėtų elgtis agresyviai, grubiai, nes tuomet žmogus net ir nesuvokiantis, kas vyksta, jis taip puola gintis. Taip. Jis gali jūs užgauti, mušti gynimosi metu. O su tais didžiaisiais priepuoliais, tai vėlgi, mums labai svarbu, kad suteikti žmogui pagalbą. Ta pagalba tai prasideda nuo to, kad turi save įtikinti, kad tai yra ramu, kad tai truks minutę laiko ir tuomet rūpintis tuo, kuris patiria priepuolį. Tai prilaikyti, kad jis neužsigautų. Jeigu matai, kad prasidėjo ten šūksnis ir žmogus krenta, gali spėti kažką pakišti. Jeigu nukrito, traukuliai vyksta, galva daužosi į kažkokį daiktą, ar negrindis, stalą, kėdę, tada patraukti tą daiktą. Jeigu negali to patraukti, patrauk patį žmogų ir paversti ant šono. Ne visada gali paversti tuo metu, kai jis traukuliuoja. Svarbu, kuris šonas? Bet visada reikia paversti, kai jau baigėsi traukuliai. Nes yra ta, nežinau, istorija pasaka, kad žmogus gali praryti liežuvį, užspringti liežuviu ir taip toliau. Ne, tas liežuvis gali užkristi, jeigu žmogus po traukulių būna visai, visi raumenys atsipalaidavę ir jis guli ant nugaros. Taip. Taip pat gali užspringti ir seilėmis. Dėl to labai svarbu paversti ant šono. Ir nebūtinai nuo pat pradžios, bet gali jau, kai traukuliai rimsta, tuomet paverti ant šono, kad ir liežuvis nekristų atgal, neuždarytų kvėpavimo takų ir kad seilės netekėtų į kvėpavimo takus, o ištekėtų į lauką. Klausau, žinot, jūsų tiek visi mokėmės pirmosios pagalbos, kaip mes čia gelbėsim visus, tuo tarpu visą tai, ką dabar pasakojate, daugeliui tikriausiai būtų labai labai didelė naujiena, kad tiesiog atsidaryk tą savo, jeigu reikia laikrodį ir stebėk tą sekundės. Jeigu to 60 sekundžių prabėgo ir jau tik, kad kažkas nepasikeitė, va tada tikriausiai reaguoji. Donata, net, man atrodo, net viens du nereikia skambinti tokiu atveju. Ne, 5 minutės ne. Net 5 minutės nereikia skambinti. Taip. Donata, man jausmas toks, kad jeigu žinotų aplinka, kad aplink mus yra žmogus, kuriam netyčia gali taip nutikti, gali būti, nu tu pasakai, gali ir metus tokio priepolio nebūti, taip. Bet jis va kažkas išprovokavo, ar ne, ir jis atsitiko. Jeigu kolegos darbe, jeigu mes žinotumėm, mes būtumėm pasiruošę. Ar nėra taip, kad žmonės slepia, kad turi šią ligą?
Deja, taip, labai daug žmonių slepia šitą ligą ir liūdna tai sakyti, bet mano nuomonė, iš dalies patys sergantieji šiek tiek kalti. Nes didelė... Tai kaip tu, kaip atstovaujantis sergančiosius? Deja, taip, deja, taip, aš šitą turiu pasakyti. Nes žmonės apie 70 sergančiųjų vartoja vaistus ir sėkmingai kontroliuoja ligą, priepolių nepatiria. Ir didžioji dalis tų žmonių nepasakys. Laura, tu, aš net nebejoju pažįsti 100 žmonių. Ir ne vieną šimtą. Kokį 100 pažįstu? Taip, taip. Tai gali net nebejoti, kad bent vienas iš jų sirgs epilepsiją. Taip jau yra? Taip. Ir labai tikėtina, kad tas žmogus tau nepasakys. Taip. Taip. Tai žinai, bet palauk, Donata, pradėkim nuo to, kad tu gali net nežinoti, kad pats sergi. Taip. Nes tai kas, kad tau yra, nesvarbu, kiek metų, galbūt, ne, taip jau yra, taip. Ar ne? Taip. Gali būti, kad ne nuo vaikystės visą tai prasidės. Taip. Tau pačiam bet gali kada? Taip nutikti. Taip. Taip. Tai tie žmonės dažniausiai nesako. Ir taip. Mes matom aplinkoje tik tuos sunkiuosius atvejus, ar ne? Kai žmogus krenta, kai jam blogai ir... Ir visuomenė turi arba tą... Arba nenorime matyti. Arba nenorime tai. Matyti. Ir visi žino tik tą vat, atvejį, tą vienintelį. Būtent. Ir nežino, kad žmogus tiesiog vartoja vaistus, kad jam viskas tvarkoje. Taip. Ir jeigu tu atini darbo pokalbį, tu pasakai, kad aš sergu epilepsiją, tai vienintelis tavo iš karto, kaip darbdavio, galėtų būti jungiklis, o, tai tu krisi, tu susižalosi, tau bus blogai, ne. O kaip tu norėtum, kad būtų? Tai tiesiog aš manau, kad kiekvienas sergantysis turėtų nebijoti kalbėti apie šitą ligą. Taip. Ir viešai pasakoti, na, nesigėdyti savo ligos. Kitaip pasakysiu, Donata, būtų tas taip. Variantas, kad tu ateini ir sakai, aš taip. Turiu, tu žinai, sergu šią ligą, man net yra diagnozuotas ar ne, ir aš turiu net kaip negalę. Surenkam kolegas į susirinkimų kambarį ir sakome, žiūrėkit, mes augame, komanda mūsų auga ir savo žiniomis mes taip pat augame. Viena iš žinių, kurią norim pasidalinti, kaip elgtumėmės, jeigu prireiktų žmogui pagalbos. Pasikalbėkim apie tai ir eikim dirbti. Ir būkim visi, nu, niekada galbūt neprireiks. Sakau, kodėl man ta mintis apie tą pirmąją pagalbą. Visi staiga biuruose labai labai nori mokėti pirmąją pagalbą. Tuo tarpu žmogui, kuriam dar ta pagalba labai labai paprasta, tarsi ne. Šito dalyko nenorime daryti. Taip, šito dalyko nenori, daug kas nenori daryti, bet iš tikrųjų galime ir pasidžiaugti. Na. Pasidžiaugti galim dėl to, kad mūsų organizacija kiekvienais metais kreipiasi vis daugiau įmonių, prašydamos mokymų. Oi, kaip gera. Taip. Pernai vedėme mokymus netgi ne vienai, ne dviems organizacijoms, kuriuose dalyvavo daugiau kaip 50 žmonių, daugiau kaip 100 žmonių. Taip. Ir gan įdėmiai klausė. Ko jie klausė galiausiai? Uždavė klausimus. Taip. Tiesiog klausiu, kaip suteikti, apie tą pačią pagalbą, kaip būtent, suteikti, būtent. Ką daryti, ko mes nedaryti. Norim mes naudingi. Mes norim tiesiog, nu, norim būti, kad nepraleisti kažko, kas čia vyksta. Taip. Ir dar labai labai smagu ir įdomu, kad po tų mokymų skambina žmonės asmeniškai. Taip. Ir pasakojo, kad taip, vat situacija tokia, sakykime, mano vaikas serga, noriu pasikonsultuoti dėl operacijos, dėl išsamesnės informacijos ir tokių atvejų nemažai. Ir visgi vėl iš kitos pusės gan liūdna, ar ne? Kai kalbame su tais žmonėmis, su darbdaviais, kurie prašo mokymų, jie sako, mes klausime, dėl kokių tikslų, ar pas jūs yra žmonių, ar šiaip jums įdomu. Dažniausiai atsakymas būna, mums įdomu, mes norime mokymų. O po mokymų sulaukime skambučių, kad aš taip pat sergu, bet nesakau. Tai tarsi kažkoks gaunasi, kad lyg šešėliniai kažkokia informacija gal ir vaikšto, taip. Kad galbūt mūsų biure yra žmogus, kuris galbūt serga. O paskui taip. Jis jums prisipažįsta, taip. Kad ačiū taip. Už visą tai, ką jūs padarėt, nes aš esu tas žmogus, bet to nieks nežino. Taip, tai visgi atsiranda tokiu atveju, kad vat paskambina ir pasako, visgi taip. Yra pas mūsų įmonėje, nu, nes aš esu tas. Kaip tą proveržį padaryti? Vat kur mums trūksta to tokio... Nu, aš esu žmogus pirmiausia ir taip aš turiu tą ligą, ko tik neturime, ko tik tai, žinot, ko tik tai nėra mumise, taip vieni kažkas turi epilepsiją.
Labai daug daro Epilės organizacija iš tikrųjų, nes atsirado viešumas, atsirado mažėja tos baimės ir priimti į darbą tokius žmonės, bet vis tiek lieka dar tų, kurie nenori to suvokti. Ir ištikus priepolį pirmam, nesvarbu, ar jis buvo su traukuliais, jis galėjo būti be traukulių, galėjo būti tas kontakto pametimas ar kažkas, to žmonės atleidžia iš darbo. Atleidžia iš tą darbo? Tą pačią minutę. Dėl kokios priežasties? Savo noro. Dažniausiai. Taip. Oi, kaip skaudus klausyti. Ir tas yra labai skaudu ir mes mokinam žmonės, kad jie turėtų žinoti savo įstatymus, įsakymus ir teisės ir nesutikti, bet kai žmogų užpuola netikėtai iš karto, aš turbūt istorijos nesugirdėjus kitokios, kad būtų išėję kitaip. Visi išeina savo noru. Iš darbo ir tai labai liūdna. Bet visiškai. Tai. Bet, Rūta, tai bet jūs pasakykit moksliškai, kai baigėsi priepolis, kai žmogus, kaip sako, truputėlį praeina laiko, kiek to laiko turi praeiti, kad jis ir vėl galėtų tęsti ir gyventi nu, įprastą gyvenimą, galų gale tęsti darbus? Tai čia yra liga, kuri gali būti vieną minutę per metus. Kuri gali būti 2 minutės per metus. Ir dėl tos vienos minutės gali per būti metus. Ta minutė per 5 metus. Oi. Ir tas iš tikrųjų stigma yra didžiulė. Ir žmogus, jo socialinė situacija yra labai bloga. Nes jis serga, sakykime, nu 2 minutės per 5 metus, bet jis negali dirbti. Taip. Nes jeigu darbdavys sužino, jie atleidžia iš darbo. Jis tarp dangaus ir žemės. Taip. Neįgaliųjų tarnyba jam išmokų neduoda, kadangi jam neužtenka tos ligos dažnumo. Kartų per mėnesį. Taip. O darbdavys nenori jo laikyti. Taip, bet ar galim tą žinutę darbdaviams pasakyti, kad net jeigu žmogui priepolis, tas pats baisiausias, kaip jūs sakot, nesvarbu, kartą per 5 metus, jis po to tęsia savo darbą. Taip. Nėra taip, kad jam reikėtų, nežinau, pusę metų tada iškristi ten, nežinau, būti ligoninėse. Ne, jisai ir gali tęsti darbą. Taigi yra protingi žmonės. Kad tai niekaip nepaveikia nei proto, nei fizinių gebėjimų, nieko. Teisingai? Taip. Iš jūsų čia jau bandau, žinote, ištraukti. Taip, jų intelektas yra geras. Būtent. Priepoliai intelekto protinių galių nesumažina. Tai yra ne psichikos liga. Tai yra ne kokia kita liga, kuri dar kažką padarytų. Taip. Čia yra tiesiog kompiuteriai, kurie, kaip jūs sakot, mėgsta išsijungti. Tai pažiūrėkit, kiekia e-sveikata nedirba dienų per mėnesį, ar ne, kur visi čia internete šūkauja, kad receptų negaliu parašyti. Tai e-sveikata neveikia daug daugiau kartų, negu kitam žmogui yra priepolių per mėnesį, jeigu jūs skaičiuotume minutės. Turime gintąją studiją, tai gauti pylos visi, ar ne? Aš juokauju, bet iš tikrųjų, tai e-sveikata mes labai patenkinti, nes jis dirba. Taip ir kiekvienas žmogus galėtų su tuo, kažkokiu tai žmogum tikrai sutarti. Ir aš manau, kad neturėtų bijoti darbdaviai. Kažkokio pažado norisi, tikrai kažkokio mūsų kartu darbdaviams duodamo pažado, kad žiūrėkite, jūs gali būti, kad niekada net ir nepajusite, o jeigu pajusite, jūs tiesiog kaip įmonė paauksite visomis prasmėmis. Taip. Jūs pamatysit, kokio turite, kiek socialiai atsakingų kolegų, pamatysit, koks tas tikrasis komandiškumas, kokia ta tikroji jūsų įmonėje kultūra. Tai man truputėlį norisi, žinot, apeliuoti į sąmonę tokią, ar ne, kad viskas, žiūrėkit, 2024-ieji, nebegalime kalbėti apie tai, kad žmogus patyrė epilepsijos priepuolį ir jam sako, tikriausiai, kad jau jūs čia ir netiksite. Na, aš manau, jeigu mes jau kalbam apie integruotą ugdymą nuo 2024 metų, tai galbūt laikas pakalbėti apie integruotą, nežinau. Integruotų žmonės. Na, bent jau kažką tai panašaus. Taip. Iš tikrųjų, tai aš siūlyčiau darbdaviam, kurie susiduria ir su tas klausimas jiem iškyla, kad galbūt jo komandoje dirba žmogus, kuris turi priepolius, pakalbėti su Donatos, su Epilės organizacija. Taip. Galiausiai mes visada priimtume pažiūrėti, kaip mes dirbame. Mes per dieną pažiūrime tikrai daug žmonių sergančių epilepsiją. Tegul ateina pas mus.
mes ir patys matom tų prievolių ne tiek daug. Net jūs pati, kaip gydytoja, nesat tiek jau ir mačiusi. Poliklinių. Ne, tai mačiusi tai esu labai taip, daug. Taip. Nes mes ir guldom į ligoninę, mes laukiam priepolių, mes jos stengiamės provokuoti, kad žinotume, kur yra priežastis. Taip. Bet jeigu paskaičiuoti statistiškai, jeigu per dieną ateina pas mūsų žmonių, sakykime, 30, ar ne, tai ne kasdien mes priepolį matom. Taip. Rūta, paskutinis klausimas. Dar gali būti žmonių, kurie mus žiūri ir galvoja, kad turiu epilepsiją, nu ir turiu, ir ką dabar padarysi. Ar galim juos paskatinti truputėlį nenurimti tame, kame jie yra? Kad visada turint šią ligą, galima ieškoti galimybių dar ir dar ir dar. Apie gydymą turite? Apie gydymą. Taip. Taip. Pakvieskim tikrai tuos, kurie, nu galvoja, nu ir turiu, ką jau dabar čia, visą gyvenimą turiu. Oi, ne, šitą mintį tikrai negalima laikyti, nelaikykite šitos minties, nes tikrai yra vaistų, yra naujų vaistų, yra vaistų kombinacijos, galiausiai yra klajoklio nervo stimuliacija, galiausiai yra smegenų operacijos, kur tikrai galima padėti ir tikrai yra tikimybė gyventi ir galimybė gyventi be priepolių. Taip. Tai stengiamės padaryti viską, ką galim. Nu, kartais jau pasakai, kad nu, nieko nebus, bet nesu to pasakęs. Girdėjot? Taip. Čia laida nematomi ir su manimi žmonės, kurie iš tikrųjų geriausiai tikriausiai nusimano apie epilepsiją. O tikslas to yra, kad nu, priimkime žmonės tokius, kokie jie yra. Išmokime gyventi visi kartu, nes tik taip visi auksime. Ačiū Jums labai, kad buvote čia. Kita laida jau netrukus. Iki.